Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims birželio 1 savaitę. Bei viena mėnulio žinutė žuvims apie jų birželio mėnesį. Bei vienas patarimas žuvims apie jų birželio mėnesį. Ką svarbu žinoti žuvims apie birželį? Žuvytės, panašu, kad birželio mėnesį jūs turėsite tokį nusiteikimą gyventi dėl savęs, daryti tai, ką jūs norite daryti tai, kas jums miela širdžiai daryti. Ir jūs nuspręsite, kad taip, pagaliau atėjo laikas kažką tais daryti, imtis tam tikrų veiksmų. Ypatingai svarbi pas jūs gali būti 1 savaitė, kadangi jums iškrenta visi 3 didieji arkanai. Ir 1 korta, kuri jums iškrito, tai yra teismo korta. Teismo korta gali rodyti vertybių pasikeitimą, stipres vertybių transformacijas. Tai, kas anksčiau atrodė nesvarbu, tampa svarbu, kas atrodė svarbu, tampa nebesvarbu. Taipogi šitoje kortoje mes matome, kad angelas praneša žinią, tai gali atkeliauti pas jūs labai svarbi žinia 1 savaitę. Taipogi tai gali būti vertinimas, kadangi angelas praneša mirusiesiems, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą. Taip, reiškia, jau įvyko žmogaus gyvenimo vertinimas. Tai kažkokioje gyvenimo srityje jūs galite turėti vertinimą. Pavyzdžiui, universitete jūsų diplominio darbo vertinimas, kažkoksai tai egzaminas, taip, galbūt laikotės vairuotojo teisės ir būtent bus egzaminas, galbūt jūs turite savo verslą, gali ateiti kažkoksai tai inspektorius patikrinti, kaip jūs tvarkotės savo versle, taip. Jeigu jūs dirbat samdomam darbe, galbūt jūsų darbdavys ateis ir nuspręs, kad šiandien noriu patikrinti, kaip tas žmogus dirba ir visą dieną stebėti, kaip jisai bendrauja su klientais, ar jisai tvarkosi savo darbo vietoje, ar nesitvarko, ar jisai, jei neturi klientų, nosį krapšto, ar vis tiek kažkokiom tai kitom naudingom veiklom užduotim užsiėmęs, taip. Ir šalia iškrenta žinė ir imperatorius. Žinė yra moteriška figūra, imperatorius yra vyriška figūra. Žinė apskritai yra moteris, kuri pasako žinią, informaciją, tiesą, kuri iki to laiko jums nebuvo žinoma aiški. Žinė yra savo srities profesionalė, tai galbūt ta svarbi informacija, kuri anksčiau jums nebuvo žinoma, būtent bus pateikta savo srities specialistų. Tai, pavyzdžiui, kreipsitės į teisininkę, kuri pasakys tai, ko jūs anksčiau nežinojote. Pasikreipsite į savo darbovietės buhalterę, kuri pasakys jums kažkokią naujieną, taip. Tai taipogi gali būti moteris, kuri dirba su mūsų emocijom, tai yra psichologė, psichiatrė, visų ezoterinių profesijų atstovai, taip, tarologai, astrologai, numerologai. Tas būtent informacijos sužinojimas, atskleidimas, viskas susideda į šitą raktinį žodį. Jūs nueisite pas specialistą, galbūt kuris pasikrapštys jūsų jausmuose,
ir jūs prives prie atsakymo, o galbūt nueisite pas žmogų, kuris gaudosi teisiniuose reikaluose ir jūs prives prie kažkokio tai atsakymo, taip? Na vat tiek žinė, tiek teismo korta, jos abi yra būtent apie informacijos sužinojimą. Ir nors šita korta vadinasi teismas, bet jisai nerodo realaus teismo. Čia labiau eina kalba apie karminį teismą, gauti tai, kas mum pagal karmą privaloma gauti. Jeigu kažkas nutiks, tai reiškia turėjo anksčiau ar vėliau nutikti, taip. O kažkam galbūt tikrai bus teismas, kadangi mes čia matome vyrišką ir moterišką figūrą, galbūt pagaliau jūs išsispręsite savo, pavyzdžiui, skyrybų reikalus, taip, ar turėsite kažkokį tai kitą teisinį ginčą, taip. Na ir imperatorius yra žmogus su statusu, kuris gali turėti savo verslą arba turėti pavaldinių. Jeigu dirba samdomam darbe, tai jisai greičiausiai bus kažkoksai tai vadovas. Imperatorius gali būti ir institucijos, kurios turi mums įtakos, kurių mes turime klausyti, taip, tai pavyzdžiui, valstybinė mokesčių inspekcija, užimtumo tarnyba, taip, na vat kažkas kažką gali su jumis kalbėti, pranešti svarbią informaciją, atskleisti informaciją, kurios jūs nežinojote. Tai gali būti ir svarbus pokalbis būtent su tuo imperatoriumi darbdaviu, savo darbdaviu, nes darbdavio mes irgi privalome klausytis. Tai gali būti, kad jūs sužinosite svarbę informaciją susijusią su jūsų darbdaviu. Jeigu esate vyras, jūs galite sužinoti svarbę informaciją apie šitą moterį arba sužinoti tą svarbę informaciją per ją. Jeigu esate moteris, jūs galite sužinoti būtent kažkokią tai svarbę informaciją apie imperatorių. Imperatorius gali būti ir jūsų tėtis, ir senelis, ir antroji pusė, ir vyresnysis brolis. Tai yra visi tie žmonės ir institucijos, kurie turi mūsų gyvenimui įtakos. Imperatorius turi ne tik didelį statusą, bet ir turi prisimti didelį kiekį atsakomybių. Tai galbūt pirmoji savaitė bus ta, kai sužinosite, kad jūsų atsakomybių kiekis didėja. Pavyzdžiui, jūs sužinote iš savo moters, kad turėsite vaikelį, taip, šeimos pagausėjimas. Ir jūs iškart suprantate, kad jūsų atsakomybių kiekis išauga, taip. Vis dėlto, kadangi mes turime moterį, vyrą ir kažkokią tai svarbę žinią, kurią dalinasi su jais angelas, tai gali ir reprezentuoti, kad ir vertybės netikėtai pirmąją savaitę apsiverčia aukštyn kojom, ir atsakomybių padidėja, ir kažkokia tai svarbi žinia jūs pasiekia, taip. Tai raktiniai žodžiai būtų vertinimas, vertybių pasikeitimas, svarbi žinia, svarbios informacijos prieš tai nežinotos atskleidimas, savo srities profesionalės paslaugos ir apskritai motinystė ir moteriškumas, moteriška figūra. Na ir imperatorius pas mus atsakingas būtent už visus žmonės ir institucijas, kurie turi mums įtakos, arba gali reprezentuoti būtent didesnį įsipareigojimų kiekį ant savo pečių. Kai reikia prisimti atsakomybę už kažką, jūs galbūt, pavyzdžiui, net nesate vadovas, bet jūsų tiesioginis vadovas išeina atostogų ir paskiria jūs kaip atsakingų jį pavaduojančių žmogumi ir šį mėnesį ar porą savaičių jūs būsite atsakingi už šitos grupės ar skyriaus veiklą, ir iškart jaučiate, kad padidėja ta atsakomybė ant jūsų pečių. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta lazdų šešetas, tai yra nugalėtojo korta. Matome, kad vaikinas joja ant arklio ir aplinkui jį žmonės seka jį, džiaugiasi jo pergalę. Taip, jisai turi pasekėjų, kurie vertina jį kaip autoritetą, žiūri jį kaip į autoritetą. Kažką jūs galite pasiekti, kažką laimėti, kažką sėkmingai užbaigti. Jūs galite darbę išskirti kaip puikų darbuotoją, jūs galite puikiai pasirodyti savo studijose, jūs galite sėkmingai pabaigti projektą, jūsų verslo idėjos gali sėkmingai būti įgyvendintos. Dėl kažko jūs galite jaustis nugalėtojai, taip, su laurų vainiku ant galvos. Jūs galite taipogi ir jausti padidėjusi matomumą, kad
darbuotojai kiti pradėjo jūs labiau atpažinti ir kalbėti apie jūs taip. Ar jeigu jūs turite kažkokią nuotolinę veiklą, socialiniuose tinkluose darbą, jūs galite taipogi pamatyti, kad žmonės labiau jūsų klauso negu iki to. Na ir taipogi jums iškrenta dar vienas šešetas, tai yra kardų šešetas ir mes matome, kaip moteris su vaikeliu iškeliauja kažkur tais į priekį. Apskritai šios dvi kortos gali rodyti judėjimą į priekį, kažkokia tais nauja kryptis. Kardų šešetas dažniausiai rodo kažko tais toksiško mūsų gyvenime palikimą, kad mes užblokuojame žmonės tam tikrus, su tam tikrais išsiskiriame, gali būti ir išėjimas iš darbo, jeigu ten buvo toksiška aplinka, taip. Ta svarbi žinia, vat būtent jūs sužinosite, pavyzdžiui, kažką pirmąją savaitę ir tai jūs prives prie idėjos, kad atėjo metas pasakyti darbovietėj ate, taip. Šios dvi kortos gali rodyti tiesiog kelionės, kadangi pas mus bus vasara, taip, o kažkam būtent gali rodyti kažko tais toksiško palikimą ir gali būti, kad jūs ilgą laiką nedrįsote žengti to žingsnio, bet ta antroji savaitė bus būtent tas lūžio taškas, kai jūs pasakysite gana, aš daugiau taip nebegaliu ir būtent dėl to jūs galite pasijausti nugalėtojais, taip. Galbūt jūsų šeima jūs palaikys ir sakys, šaunuolė, na mes tau taip ilgą laiką sakėm, kad tau reikia tai padaryti, tu vis mus ignoravai, dabar pagaliau tu priėmei tą sprendimą. Taip, įvairios tokios situacijos gali būti. Ir trečioji korta, kuri jums iškrito, tai yra kardų karalius. Kardų karalius gali būti oro zodiako ženklo vyrukas, tai yra vandenis, svarstyklės arba dvyniai, arba žmogus, kuris dirba būtent su komunikacija, tai yra ar rašo kažką, ar daug šneka, ar turi kažkokius tai raštus analizuoti, ar rašyti knygas, kažką kurt. Būtent, kur pagrindinis įrankis yra kalba, arba metaliniai įrankiai, kadangi čia yra kardas, tai gali būti pavyzdžiui chirurgas, batsiuvys, kirpėjas, mechanikas, virtuvės šefas. IT specialistai taipogi keliauja būtent po šią kategoriją, kadangi tai yra programavimas, tai yra kalba, taip, vertėjas, teisininkas, visi šie žmonės, kurie dirba su kalba, mes matome būtent tokį žmogų antrąją savaitę. Net jeigu jisai nedirba su kalba, jo būdas bus toksai, kad jisai yra aštraus liežuvio, aštraus proto, jisai nelabai kreipia dėmesį į jūsų emocijas, jisai tiesiog tieškia tiesiai jums į akis tai, ką jisai galvoja ir nepamasto, kad, galbūt nėra korektiška žmogui tiesiai į akis tokiais tiesioginiais žodžiais pasakyti tą informaciją. Tai dažniausiai šitas žmogus gali įžeisti, gali būti sunku ramiai priimti to žmogaus žodžius. Ir noriu atkreipti dėmesį, kad tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę jūs turite po vyruką ir pasižiūrėkite, kaip visi yra nuo jų nusisukę. Šitas imperatorius siūlo kažką tais taip ir pasižiūrėkite, nei šitoje kortoje, nei šitoje kortoje merginos angelas į jį nežiūri, taip, jie yra nusisukę nuo imperatoriaus. Pasižiūrėkime, kas vyksta čia. Kardų karalius sėdi tiesiai, visi kiti žmonės yra nuo jo nusisukę, taip, tiek ten nusisukę, tiek čia nusisukę. Toks jausmas, kad kažkokia tai įtampa gali būti susijusi su tam tikru vyruku jūsų gyvenime. Na, o trečiąją savaitę panašu, kad jūs nusprendžiate, čia jūs kažką palikote, kažką laimėjote, galbūt užbaigsite projektą, pavyzdžiui, ir iškeliausite atostogų patenkinti, kad viską pavyko užbaigti, taip, bet kažkam tai bus globalesnis kažkokios tai situacijos, lokacijos, asmenų palikimas. Ir trečiąją savaitę pas jūs kaip tik iškrenta didysis arkanas magas, tai yra pirmoji korta. Na ir pirmoji tai reiškia, kad atėjo laikas veikti, daryti tai, kas jums miela, kas jums širdžiai artima, eiti savo svajonių link. Magas yra savo svajonių pritraukimo korta.
savo svajonių pavertimo realybę korta. Magas valdo visas 4 stichijas, bet jūs pas jį čia galite pamatyti, jisai turi ir taurę, ir kardą, ir monetą, ir lazdą. Jisai vienas yra visų sričių meistras, specialistas ir jam nereikia kitų žmonių pagalbos, jisai pats gali viską padaryti, apie ką tik jisai besvajotų. Magas yra puikia korta žmonėm, kurie daug kalba, kurių darbas susijęs su kalba, jūs galite būti pamatyti, išgirsti, jūsų kalbos gali būti žmonėm įdomios, apskritai magas puikia korta naujom pradžiom. Ir šalia jums iškrenta dar kitas didysis arkanas žvaigždė. O žvaigždė būtent ir reprezentuoja mūsų svajones, apie ką mes svajojame, kur link mes norime judėti. Tai pas jūs 2 kortos, kurios reprezentuoja, kad yra jūsų kažkokios tai svarbios svajonės, kurioms jūs skirsite 3 savaitę daug dėmesio ir greičiausiai nuspręsite judėti tų svajonių link. Žvaigždė taipogi gali rodyti ir žinomumą, matomumą, taip, jūsų komunikacinė veikla gali būti labai žinoma, pastebėta 3 savaitę. Žvaigždė taipogi rodo žinomus žmonės, galbūt jūs sutiksite kažkokį tai žinomą žmogų 3 savaitę, keliausite į tokio žmogaus koncertą, taip, bet kokiu atveju labai maloni savaitė. 2 didieji arkanai rodo, kad savaitė taipogi bus svarbi. Labai svarbu 3 savaitę susirašyti savo svajones ir žiūrėti, kaip jūs galite eiti jų link. Tai nėra tiesiog sėdėjimas ir tikėjimasis, kad tos svajonės išsipildys. Tai yra, puikus laikas pradėti eiti savo svajonių link. Toks jausmas, kad atsiras galimybė pradėti judėti, taip. Ir šalia jums iškrenta kardų dama. Čia turėjome kardų karalių, čia kardų dama, taip. Tai vėlgi kardų dama oro zodiako ženklo moteris gali būti vandenis, svarstyklės arba dvyniai. Vėlgi profesijos tokios pačios kaip ir kardų karaliui, viskas kas susijęs su komunikacija arba profesijom, kur moteris dirba su metalu, metaliniais įrankiais. Šita moteris jums gali kažkaip tais padėti, pastumėti eiti tos savo svajonės link. Galbūt jums reikės teisininkės pagalbos, taip. Šita moteris tiesiog gali jums pametėti kažkokią labai gerą idėją, kadangi tai yra moteris, kuri kalba, irgi aštriai gali kartais pasakyti. Galbūt jos tam tikri kandų žodžiai privers jūs suprasti, kad atėjo metas eiti tą kryptimį, kur norėjote, taip. Vėlgi kažkas čia gali būti susijęs su asmeniniais santykiais ir transformacijom asmeniniuose santykiuose, kadangi, kaip ir minėjau, 1 savaitę buvo vyras, moteris, toliau čia mes matome kaip ir porą, kadangi jie yra tos pačios stichijos, taip, dama, karalius, vėl čia kažkas vyksta. Gal 2 savaitę jūs keliausite pas šitą karalių, taip, būtent, o gal tas karalius pas jūs atkeliaus. Ir 3 savaitę jūs pajausite tą kažkokią motyvaciją, kad atėjo metas daryti tai, ką norite, taip, kad lyg gyvenimas jūsų nebestabdo, taip, nėra jokių trikdžių. Ir paskutinėje savaitėje jums iškrenta didysis arkanas Saulė, o Saulė pas mus yra bene pati pozityviausia korta, kuri rodo žinomumą, matomumą, charizmą, džiaugsmą, situacijos aiškumą, mažus vaikus, puikią finansinę situaciją, džiaugsmą gyvenimą čia ir dabar, didelį saulės kiekį, gražią išvaizdą. Saulė, viskas, kas susiję taip su pozityvumu, džiaugsmu. Ir šalia jums iškrenta 2 kortos, kurios rodo, kad turėsite jūs ką apmąstyti. Jums iškrito monetų 7 ir kardų 2. Tai monetų 7 rodo gerą finansinę situaciją, kad jūs jau turite kažkokį tai fundamentą, jau jūsų medis yra užaugęs ir jūs dabar skinate tuos pirmuosius vaisius. Tai jeigu iki to laiko jūs dėjote didelės pastangas, kad sukurtumėt kažką finansiško, taip stabilaus, tai jūs pamatysite, kad tos pastangos duoda savo rezultatą paskutinėje savaitę. Jeigu jūs
iki to momento nedėjote pastangų, tai 4 ta savaitė būtent ir bus ta savaitė, kai jūs pradėsite mąstyti, kaip čia jums tą obelį užsiauginti, kokių finansinių sprendimų pokyčių jums reikia imtis. Ir kardų dvejetas rodo tą pasimetimą, buvimą tarp 2 variantų, taip? Ar rinktis A ar B? Ar rizikuot, ar nerizikuot, taip? Baimė priimti sprendimą, baimė suklysti. Ir monetų 7 tokia korta gali būti, kai jums jau nusibodo, nes yra toksai laukimo periodas. Medis užaugo ir dabar reikia laukti vaisių ir jums gali pasirodyti, kad nieko gero čia daugiau nebevyksta, toksai nuobodulys. Ir jūs tada pradedate mąstyti, tai rizikuoti kažką naujo daryti, ar nerizikuoti, išeiti iš darbo, ar neišeiti iš darbo, taip? Nors Saulė rodo, kad kažkas labai džiaugsmingo, pozityvaus bus, taip? Jūs galbūt labai apsidžiaugsite tais pirmaisiais vaisiais, taip? Kažkas finansiškai gero gali pas jūs ateiti tą paskutinę savaitę. Bet tuo pačiu jums gali ateiti ir tokia baimė, kad, tai čia aš jau visko pasiekiau, o ką toliau, aš juk noriu kažkaip tai stiebtis, augti toliau, kur link dabar man toliau eiti, aš jau šitą tikslą pasiekiau, o kas toliau, taip? Tai gali būti, kad jūs norėsite kažkur investuoti, kad moteris savo pasilieka vieną obuoliuką, o visą kitą likusį derlių moteris nori kažkur tais panaudoti efektyviai savo pinigus, savo santaupas, kadangi jūs tų santaupų jau turite, tas derlius yra ir pas jūs tokios baimės, abejonės, kurį variantą pasirinkti, kaip man geriausia išnaudoti tos savo pinigus, santaupas, kur man reiktų suinvestuoti, ką man reiktų nusipirkti, taip, koks įrankis finansinis būtų tinkamiausias. Kažkaip pozityvumas miksuojasi su tokiom abejonėm ir pasimetimu, taip? Tai kažkam gali būti, kad jūs turėsit puikų rezultatą, bet jūs išsigasit, kad visada tai taip sektis negali, o kas bus toliau, gal aš negaliu čia savo per daug išlaidauti, taip, ar džiaugtis sėkme, galbūt po to bus labai blogai, taip? Galbūt kaip tik jūs jaučiatės, kad jau ilgą laiką nieko įdomaus nevyksta, viskas taip pat, tas pats per tą patį ir jūs pradedat galvot, tai gal reikia surizikuoti, bet baisu kažkaip tais, bet nenoriu, kad taip viskas monotoniškai pas mane vyktų, taip. Kažkas tokio keisto. Atrodo, yra ko džiaugtis, bet ateina kažko ir toks pergyvenimas, nerimas, taip. Šitos abi kortos gali rodyti gerą finansinę situaciją paskutinę savaitę, bet pergyvenimas, o kas bus toliau, taip. Galbūt, pavyzdžiui, jums sėkmė nusišypsojo, kad jums pavyko parduoti tokį kiekį, kokį reikėjo, užsibrėžtą tikslą, tai būtent to mėnesio, ką jums darbdaviai užbrėžė. Bet jūs suprantate, kad, tendencijos yra prastos, kad daugiau pirkimų nebus ir jūs džiaugiatės, kad šį mėnesį jums pavyko, kokį didelį bonusą gauti, bet o kas bus kitą mėnesį, nes tendencijos tai prastos, taip, ir toks nerimas, ką reikės toliau daryti, pasimetimas. Apskritai monetų 7 dažniausiai sako, nemeskite kelio dėl takelio. Jeigu norite kažką keisti, tai geriausias variantas investuoti dar daugiau laiko, dar daugiau energijos, dar daugiau pinigų į tai, ką jūs jau turite, taip? Jeigu turite savo verslą, neverta jo dabar uždaryti, galbūt tiesiog, pasimkite kažkokias tai paskaitas, įsigykite, patobulinkite savo žinias kažkur, tai pasamdykite papildomą profesionalą tos srities, kuris jums gali padėti dar labiau išplėsti jūsų verslą, nešti kažkokį tai šviežų oro gūsį, taip? Neskubėkite visko mesti, to labiau, kad pas jūs yra baimė ir abejonės, jūs nematote tinkamo tikslaus kelio, kur link jūs norite eiti, taip? Bet pirmoji savaitė pas jūs nuo kažkokių tai svarbių žinių vertinimų prasideda, antrąją savaitę pas jūs vėlgi kažkoksai tai nugalėjimo momentas ir kažko tais palikimo. Žinot, gali būti, pavyzdžiui, čia
visas mėnuo toksai, kad studijos paskutiniai egzaminai, paskutiniai vertinimai jūsų diplominio darbo, čia gavote analizę, įvertinimą, dar kažką pakoregavote, kitą savaitę einate apsiginti darbą, džiaugiatės, kad jūs pagaliau apsigynėte ir kad jums nebereikės daugiau niekada grįžti į tą universitetą, taip. Kitą savaitę vėlgi gal kažkoksai tai kito darbo pristatymas, vėlgi jums sekasi, jūs gerai įvertina, taip, vat kardų žmonės gali būti ir dėstytojai, ir mokytojai, taip. Ir jūs suprantate, vat paskutinę savaitę, kad pagaliau taip, aš išlaikiau, aš turiu diplomą, tai yra va tas vat vaisius, pagaliau tas apčiuopiamas rezultatas mano 4-3 metų studijų, taip. Ir tada dvejonės, tokia baimė, nežinomybė, bet o kur link toliau, o ką toliau daryti, taip. Tai kiekvienas pabandykit pritaikyti tą, ką papasakojau savo, kažkam tai gali būti tokia situacija susijusi su darbu, kažkam su universitetu, kažkam su santykiais ir jūsų mėnulio žinutė birželio mėnesiui. Tavo gyvenimas niekad nebus tavo, jeigu nuolat galvosi, ką apie tave galvoja aplinkiniai. Na tai vėlgi, vat būtent susifokusavimas į save, į savo norus, į savo troškimus, atėjo laikas veikti, daryti tai, kas jūsų širdžiai yra miela, artima. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito monetų devynetas. Monetų devynetas rodo puikią finansinę situaciją, grožį, rūpinimąsi savimi, meilės savo parodymą, tai gali būti malonios procedūros jūsų sveikatai, jūsų išvaizdai, kažkokie tais prabangus pirkiniai, kai galite savo tai leisti, tai yra puikus finansinis rezultatas. Jeigu turite savo verslą, savo veiklą, na tiesiog kaip dažniausiai sakau, tai yra tokia situacija, kai jūs galite palepinti save ir jūs esate ramus, kad duonai dar kelių eurų tikrai užteks. Jums nereikia lepinti savęs ir pergyventi, kad o jeigu man po to ant duonos neužteks ar ant maisto neužteks, taip? Ne, aš galiu savo nupirkti spa, nupirkti kelionę, nupirkti kažkokią grožio procedūrą, kažkokius tai gražius naujus drabužius, nusipirkti prabangų žiedą, automobilį, bet ką, taip, ir nepergyventi, kad man po to neužteks maistui ar susimokėti už nuomą ar už komunalines, taip. Tai vat jaučiasi moteris rami ir patenkinta va tokioje harmonijoje, užtektinai finansų, užtektinai poilsio, realizavau save, bet tuo pačiu ir galiu pasimėgauti gamta, vat palaikyti paukštelį ant savo rankos, taip, užauginti vynogės, na vat meilės savo korta, taip. Tai vat svarbu birželio mėnesį susifokusuoti į savo norus, į savo troškimus ir daryti tai, ką jūs norite. Tai va tada jūs iš mėnesio išspausite patį sėkmingiausią rezultatą. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti mano elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.